Ačiū Valdemarui. Labai džiugu, kad čia yra ir mūsų mokytojai, ne tik tai. Ir jaučiu, kad jau Valdemaras irgi tampa panašus į tą seną į Rambino žynį. Ir visos tos savybės, gerosios ir žinios patirtis taip pat buvo labai svarbi. Aišku, prieš 30, beveik 30 metų aš net neįsivaizdavau, kas laukia. Tada atrodė, Rambinas veikia, Rambino didybė, neilgai trukus Vydūno perlaidojimas, nu, tas dėmesys buvo prikaustytas. Bet na, paskui, kaip tai, kiti darbai, dėmesys nukrypo ir turbūt ir šito pranešimo nebūtų buvę, jeigu ne praėjusių metų apsilankimas Rambyne ir pamačius, kad Rambino aukuro dalis, keveldra, kuri yra išlikus, yra na, nederamai, negailestingai, neišmintingai na, perkaitinta, suskeldėjus, reikalaujanti gelbėjimo. Nu, ir tos mintis, tas rūpestis ir sugražino prie Rambino, bet jau žinoma, po 30 metų šiandien visai kita kalba. Tai ką aš jums papasakosiu ir netgi programą įtraukiau, buvau užrašęs žymiausios tautos šventovės istoriją, bet vis dėlto šiandien ir jau nuo pat pradžių turiu jums pasakyti, kad lietuvių tauta turi tik vieną šventovę, tokią, kuriai ta sąvoka taikoma, kuriai ta sąvoka yra na, pripažinta, niekas dėl jos neabejoja. Taigi nebėra prasmės rašyti žymiausią, jinai tiesiog yra tautos šventovė. Ir savo pranešime, na, stengsiuosi tą parodyti, prieiti, privesti, sukabinti su mūsų vakardieną ir pabandyti apčiuopti. Tai kas lemia, kad viena šventa vieta tampa tautos šventovė, o kitos, galbūt daugelis, taip pat reikšmingų, ne. Tai visa istoriografija yra turtinga. Skalvių kova prieš ordino brolius, 13 amžius, Petras Duisburgietis aprašo spėjama, pagristai spėjama, kad ten, kur Rambynas arba visiškai šalia arba kartu su Rambynu yra buvusi pilis, Ramygės pilis, jinai buvusi sunaikinta. Kryžiuočių keliai į Lietuvą, ypatingi šnipai, žvalgai, žvalgo kelius, kuriais vokiečių ordino žygių dalyviai trauksi Žemaitiją ir du kartus mini Rambyną. Vieną iš tų kartų pamini, pasako aiškiai, kad Rambynas, suprask, tas Rambynas, kuris prie šventojo miško. Tai ta nuoroda yra irgi be galo mums reikšminga. Šventumas čia kyla iš iki krikščioniškojo laiko. Labai bendras įsivaizdavimas, priminimas, kaip Rambynas atrodo, kur Nemunas riečia tokį vingį gražų, pats Rambynas. Na ir vokiečių mokslininkų nuomonė, visai pagrįsta, kiekim tą šventą į mišką turėtume žvelgti, įsivaizduoti, kad jis plytėjo į rytus. Bet čia turiu pasakyti, kad visi seniausi žemėlapiai, kuriuos mes turim, niekur aplinkui nerodo miškų, bet tą vieną nedidelę giraitę, jau pušyną, na, rodo lyg ir kokį reliktą. Tai, kad čia reliktas ir kad aplinkui kertant miškus galėjo išlikti šventoji giraitė arba šventojo miško na, paskutinieji lopinėliai, tokia mintį sutvirtintų tai, jog čia įėjo sena istorinė Tilžės ir Ragainės apskričių riba. Na, tai buvimas ant ribos, anežios visada na, tokie suteikia galimybę išlikti. Tada seka 16 amžiaus šaltiniai Kasparo Henebergerio žemėlapių komentarai, tada Pisanskio veikalas, Karlas Nankė patenka tokį apšvietos amžiaus laikotarpį. Nankės veikalą visiškai tiesiog prieš 3 dienas dar žiūrėjau, stebėjausi žmogus vabzdžių tyrinėtojas, gamtininkas. Na, be galo išsamei, be galo kruopščiai aprašė
Bambino dirvos sudėti, jo atodangoje randamas fosilijas, augalus, kurie ten auga, bet dėja nerado reikalo plačiau aprašyti pačios šventvietės. Na, tiesiog jo dėmesys buvo skirtas kitur. Bet kaip bebūtų, Rambino byla jau yra tokia didelė, kad visiems, kurie sako, jog baltų šventvietės neturi rašytinių šaltinių ir mes nežinom, ką ten saugoti ir kodėl saugoti, Rambinas yra pirmas atsakymas. Apskritai Lietuvoje reikėtų tiesiog ant pirštų skaičiuoti vietas, kurios apskritai turi rašytinių šaltinių liudijimus nuo 13 iki 18 amžiaus. Rambinas jų turi, nedrįstu sakyti, net per daug, bet tiesiog karališkai daug. Čia yra ir svarbus žemėlapis, turbūt tiksliau topografinė nuotrauka reikėtų vadinti. Ir čia Rambinas, dar didžiojo dalis nenuvirtusi, bent jau tiek, kiek mes žinom, nenuvirtus, nepaplauta į Nemuną. Čia aš būčiau linkęs skaityti vokišką žodį Stein. Ir tai, aišku, žymi garsų į Rambino šventvietės akmenį. Bet kol kas nepasisekė šito žemėlapio susieti su šiandieninė geografinių koordinačių sistema, bet aš taip neprarandu vilties. Ir matote, kaip parodytas Nemunas, kaip Nemunas tiesiog čia yra taip įspaustas į tokią sąsmauką, į tokią lyg ir susiaurėjimą. Na ir turbūt nereikia stebėtis, kad po 30 metų jisai tą vagą platino, stengiasi ištrūkti iš tokio susiaurėjimo. Na ir tai buvo Rambino griūtis, ta didžioji, svarbioji. Ta griūtis įvykusi naktį, apie vidurnaktį, tai buvo milžiniškas garsas. Žinoma, niekas negalėjo tos griūties matyti, bet piemenys, kaimo gyventojai, jie apibūdino, kaip būtų didžiausias perkūno trenksmas. Po to perkūno trenksmo pasigirdo, kaip iš pasakojimų, lyg tai tūkstančio balsų choras, ir jis buvo gražus tas choras, tai kaip muzika, na ir paskui jau akimirkai viskas nutilo. Tai čia yra, piešinys, paveikslas, kaip mes jį pavadintume, dėja dar fotografijos nėra, na kaip atrodo po griūties kalnas. Tai, kad įsivaizduotume, kas įvyko, šiaip svarčiau, galvojau ir iš aprašymų mėginau atkurti tą vaizdą, tai, sakykime, santykis tiek, kiek mes netekom, bent jau 19 amžiaus pirmą pusę, kiek mes netekom Rambino, tai yra tikrai didelė dalis. Na, didžiausias klausimas, ar ta aukščiausioji dalis, ar tas kilimas aukštyn yra buvęs, ar vis dėl to laikyti, kad tas toks nuolaidėjimas reiškia nuolaidėjimą. Bet čia jau daugiau pačios šventvietės išvaizda. Čia jau turim nuotrauką. Ir matom nuotrauką, kuršių nerija, kažkas tai tokio, visi krantai, šlaitai yra pliki, tai yra atodangos, tai kažkas panašaus kaip galbūt Kauno marių, Nemuno krantai. Na ir čia matom, jog visiškai kitaip vaizduojama šita vieta, tai tikrai tas turėtų būti kilimas, bet čia dar viena nuošliauža yra įvykusi 1878 metais, bet tai jau buvo visai kas kita. Palygintai, tai buvo tas nedidelis linkimas. Tai tie 1835 metai yra lūžis šito šventvietės istorijoje, bet kaip bebūtų, turbūt tenka pripažinti, jog tokios griūtis, tokio lygio sužalojimai be galo atkreipė dėmesį. Na, tai, kas gyvoja savaime, na, taip savaime, bet jeigu įvyko griūtis ir tuoj pat dėmesys buvo prikaustytas Rambina. Ir čia iškyla Eduardas Gizevi. Žinoma, jis pasižymėjęs daugeliu kitų dalykų. Tilžės mokytojas nuo 1825 metų, etnografas kraštotyrininkas, mums palieka išsamiausią, geriausią, tiksliausią Rambino aprašymą, koks galėtų būti, prie kurio visada iki šiol būdavo prierašas, jog Eduardas Gizevijus pats šventojo Rambino akmens nematė. Suprask, nepatikima, arba gali būti nepatikima.
Bet čia turiu pabrėžti, pasakyti, jog viso aplinkybių visuma rodo, jog Eduardas Gizevijus nuo 25 iki 35 metų buvo dažnas, galbūt dažniausias svečias Bitėnuose. Įvyko griūtis rugsėjo 12, naktį iš 11 į 12. Rugsėjo 12 Bitėnų ūkininkai, nu, žmonės siunčia savo pasiuntinį nuo Baraitį į Tilžę, kad jisai nuo Baraitis pasakytų Eduardui Gizevijui: Eduardai, nu, nugriuvo rambynas, nu, rūsime, bėda, nu, reikia kažką daryti, ateik, žiūrėk. Tai visi suvokiam, jog niekas neis pas nežinoma ir nesusijusi asmenį. Eina pas tarpininką, eina pas tą, su kuriuo yra ryšys. Tai lygiai tą patį darytume ir mes, ir aišku, kad tie įvykiai taip ir klostėsi. Eduardas Gizevijus, kartu ir piešėjas, šiaip turim suvokti, jog kalbam apie vokiečius, 19 amžiaus vokiečius, tai yra, na, drausmė, tvarka, punktualumas, tikslumas. Kitas dalykas, kad po pirmos žinios, po pirmo, nu, Eduardo Gizevijaus aprašymo, jis yra įvertinamas labai gerai ir jam, na, nežinau, ten pavedama, sakoma, vienu žodžiu, jį pasiekė karaliaus, tuometinio karaliaus prašymas, nurodymas parengti išsamų rambyno aprašymą. Piešinį ir aprašymą. Tai ar mes šito aprašymo, kuris yra iš esmės tas pats arba labai panašus, kuris buvo siunčiamas karaliui, argi mes galim rašyti klaustuką? Tai yra žinia karaliui. Tu už kiekvieną tą sakinį turi, nu, laiduoti. Tu negali čia nieko meluoti. Tai šitas aprašymas yra be galo reikšmingas ir jisai, man atrodo, iki šiol neįvertintas. Čia yra tikslių detalių. Iš jų, nors jos gana prieštaringas, galima būti ir taip skaityti, iš jų man yra akivaizdu, kad Eduardas Gizevijus ne kartą matė, lankė ir suvokė, kad jis yra toj vietoj šventojo akmens, kuris jau suskaldytas, bet jis toj vietoj ne kartą yra buvęs ir apmastęs tą akmenį kaip tokį. Ir jisai rašo, kad tos keveldros dar nuo mažųjų girnų tenai pagamintų dar jos yra likę. Galbūt tada jisai vieną dalį paėmė, galbūt išsiunčia į karaliaučių, į Prūsijos muziejų, kur ta nuoroda yra, kad to akmens dalis vis dar yra. Eduardo Gizevijaus išsamus aprašymas, na, galėtų būti, na, taip, sakykime, juo remiantis galėtume įsivaizduoti, kokia dalis rambyno nuvirto. Na, ten viskas skaičiuojama žingsniais, pėdomis. Šis žemėlapis šiek tiek buvo, sakykime, vėlesnis, bet jį pasisekė labai tiksliai į šiandieninę koordinačių sistemą patalpinti. Visiškai, visiškai tiksliai. Taigi visą, ką mes matuojam, ką mes galim įsivaizduoti, maždaug taip, daugiau mažiau atitinka. Jeigu seks tą patį padaryti su Šrioterio topografinė nuotrauka, tai galėsim dar lyginti skirtumą, kuris susidarė po didžiosios griūties. Tai, ką aš padariau, ką išdrįsau padaryti, tai buvau pirmasis, kuris pabandė nupiešti, įsivaizduoti, rekonstruoti šventąjį rambyno akmenį. Jo aprašymų literatūroje, autorių darbuose rasim ne vieną, bet Gizevijaus aprašymo pobūdis, tikslumas leidžia man, na, jums parodyti čia šitoj salėje pirmą kartą, kaip galėjo atrodyti rambyno akmuo ir koks tai galėjo būti, sakykime, jo pavidalas, mastas. Tai rambyno akmens, nu, čia šiaurė pietus ir čia šoninis vaizdas. Rambyno akmens ypatingumas buvo tame, jog jisai turėjo tokią plokščią, nuožu, plokštumą ir joje buvo kažkas panašaus į kalaviją, kalavijo ženklas, tai buvo kažkas tai panašaus į pastatą, lyg šventyklos ženklas arba išvaizda, delnas, ranko delno žymė, pėda, pėdos, reiškia, žmogaus pėdo žymė, na ir kažkokie neaiškus su gyvuliais ar gyvūnais siejami kažkokie pat tokie, sakėjim, patapšnojimai, kažkokie tai irgi įspaudai. Pats akmuo granitas, raudonas, no, viskas tai, kas mums žinoma iš Lietuvos laukų, jo dydį, čia galim palyginti su žmogum, bet labai svarbi yra jo padėtis pasaulio šalių atžvilgių. Ir
Tai aprašymė yra pabrėžta, tai yra bemaž pagrindinė dalis. Rambyną turim įsivaizduoti be medžių, jis yra plikas, nuo jo yra regyklos į rytus, į vakarus, į pietus. Ir saulė patekėjusi, o tai reikštų, kad nepriklausomai nuo metų laiko, ar kalėdos, ar rasos, saulė patekėjus nuo pat pradžių, nuo pat pirmųjų spindulių, šviečia į šitą plokštumą, su ženklais. Ir saulė per visą dieną keliaudama dangaus skliautu savo šviesa, jeigu yra giedra ar tarpais giedra, jinai nepalieka šito akmenio. Ir saulėlydis irgi reiškia, kad su paskutiniais spinduliais šitą akmenį palieka. Tai vat yra šito akmens buvimas savaime, sakykim, bet jo ta didžioji, sakykim, šventyklos ta ypatybė yra tai, kad jis yra tokiam nuolatiniam, aišku, besikeičiančiam nuo saulės aukštumo priklausančiam tokiam šitos apsupty. Čia pabandžiau paieškoti tarp to, ką mes turim išlikusių akmenų šventų, tai man atrodo, tai va pagal pavidalą ir pagal dydį, santykį žmogaus ir akmens, tai mes tokių akmenų turim, tai nėra, sakykime, kažkas tai, tai ledynai juos vilko, tos plokštumos atsirado. Tai čia tiesiog vaizduotėj sužadinti. Dabar, kaip atrodo tas aprašymas, ta vieta, stengiausi kiek įmanoma ją tiksliau išversti. Tai čia Gizevijus užrašinėja, vėlgi iš tų lietuviškai kalbančių vietinių bitėnų gyventojų. Mūsų seneliai, taip girdėti lietuvius pasakojant, dažnai sakė, kad mes turime aukų akmenį saugoti, jo nepažeisti ir lengvabūdiškai ten nepasijuokti, neišdikauti. Akmuo esas šventas, žemė, ant kurios jis guli pašvesta. Saulei tekant ir leidžiantis akmenį apimdavo, tą mes patys esam matę, nuostabi šviesa. Tokia kaip tas Wunderschein. Vardan, ant akmens buvo įspaustas kalavijo žymuo. Ant akmens taip pat būtų ir kitų ženklų, ne visi jie suprantami. Pėdų ir kanopų įspaudai bylojo apie gyvulius, kuriuos čia reikėjo aukoti. Visi šie ženklai kilo iš tų neatmenamų laikų, kai akmenys dar buvo minkšti. Toks visiškai sakmiškas intarpas. Iš toliausių kraštų, tokių kaip Smolenskas ir Maskva, atvykdavo galingi kunigaikščiai ir karaliai su aukom, kurias sudėdavo. Taip pat rūšių ligonė ateidavo tam, kad akmenį paliestų ir pasveikę grįždavo namo. Tas prisilietimas, toks nebejotinės šventenybės liudijimas. Nuotakos eidavo prie akmens ir meldė laimingos santokos. Gimdyvės dėkodavo už sveikatą ir meldė palaimą. Ten, kur žmogiškas protas nežinojo, kaip padėti, padėdavo akmuo, pas kurį su giliu tikėjimu žmonės keliaudavo. Na ir taip toliau, ir taip toliau. Čia mums yra užduotis tą prašymą išversti lietuvių kalbą ir Rambyno žurnale paskelbti, jį tvarkyti viešai prieinamą. Tai darbė, vienas sakinys, niekada nebuvęs verstas. Prie akmens pasirodydavosi rūsti būtybė, einerste gestalt, kuri dažnai nė neprašoma kokiu nors ženklu arba iškilmingai žodžiais, to laukiama žinia maldininko ar ligonio laukiama žinia apreikšdavo. Na, jaučiam, dar ir dievybės pasireiškimas yra čia minimas. Pagrindinis minimas pateikėjas Eduardo Gizevijaus yra 84 metų amžiaus senukas ir tai nebejotinai žmogus matęs akmenį, žinojęs jį ir žinojęs tos pasakojimus. Ir jie čia tuo nesibaigė. Dabar jau artėjam prie mūsų dienų 19 amžiaus ir antra pusė. 1842 metai pirmosios žinios apie vasaros šventes ant Rambyno, čia Karaliaučiaus universiteto studentų korporacija Lituanija. Tokios jos nėra nuoseklios, nėra, kasmetinės, bet gali būti, kad ir Eduardo Gizevijaus dėmesys, paskelbtas aprašymas, buvo susijęs. Reikėtų žiūrėti plačiau, čia nesileisiu, bet tai, kas jau 19 amžiaus pabaigoje tampa neatsiejama Rambyno istorijos dalis, tai
Prūsijos lietuvių draugijos Birutė veikla, vaidinimai ir Rasų šventė. Na, tai nėra tuščioj vietoj, tai galėjo būti ir bendruomenių šventės, galėjo būti ir iš toliau atvykstančių lankytojų, studentų ar šventės, bet Birutė, žinoma, tokį duomenį, tokią aiškę paima gaidą. Na, tai yra aiškiai susiję su didžiosios kunigaištystės atmintims, no, paveldu. Kas yra Birutė? Birutė, kaip čia jie rašo. Iš esmės, tai jos šitos draugijos aprašymas, sumanimas, įstatai prilyksta Lietuvos mokslo draugijos sumanimui. Tai visi vėlesni dariniai ir pati Lietuvių mokslo draugija, žinoma, su daktaru Jonu Basanavičiumi prieš akį, iš esmės remiasi jau tuo, kas buvo Birutės aplinkoj sukurta, apmastyta ir jokių būdų neturim įsivaizduoti, kad tie žmonės, kad galim tą įspūdį susidaryti, kad tie žmonės užsiima teatru, vaidybą, tai viskas giliau. Bet tai, ką jie daro, sakykime, mokslas, literatūra, tautosaka, viskas yra gyvai persipinę ir jiems nesudaro kažkokio sunkumo persirengti į kryžiuotį ar į senovės lietuvį. Čia jie vaidina Kauno pilies sugriovimą, renka lėšas draugijos veiklai. Na ir tai iš tikrųjų yra labai rimta. Čia ir tokios nuotraukos paklijuotos ant kartono, platinamos, irgi parduodamos tam, kad draugijos veikla būtų platesnė. Čia svarbaus žemėlapio ištrauka. Matyti vietovės, kuriuose 19 amžiaus paskutinį dešimtmetį ir 20 pradžiai veikia lietuvių kultūrinės draugijos. Lietuvninkų. Ir čia matom, kad rambynas, į kurį susirenka tų draugijų nariai, yra viduryje. Beveik viduryje, arba iš esmės viduryje, kas yra svarbu ir toliau kalbant irgi bus svarbu. Bet tai jau yra, iš esmės, tas baltų romovės aprašytos Petro Duisburgiečio požymis. Būti viduryje tam, kad pas tave atkeliautų iš visur, iš visų sričių, sakykime, vienodais atstumais užtrukdami vienodą laiką. Ir žinoma reikšmė, kuri suteikiama. Tai rambynas jau, sakykime, jau čia gali būti dedama bent keli šauktukai, kad šitie požymiai čia iškyla. Čia taip pat turim suprasti ir čia turėčiau pabrėžti, kad 19 amžiaus pabaiga, kai jau yra Birutė ir yra Dūnas, apie jį netrukus, na pačio kaip kalno, kaip mes įsivaizduojam kalną, kaip Bražuolės piliakalnį, kur buvom šiandien, ar daugelį kitų kalnų, tokio kaip kalno jo nėra. Iš esmės yra labai aukštas skardis. Jeigu tu ropšiesi nuo Nemuno, tai taip, tau jis yra sunkiai įveikiamas. Bet jeigu tu ateini atvažiuoji keliu, kas yra įprasta ir sausumos kelias, iš esmės tai yra regikla. Tai yra be galo graži vieta, kuri ir šiandien, nepaisant viso to užaugimo, yra išrinkta į 10 gražiausių Lietuvos regiklų, nors tas vaizdas, kuris ten atsiveria, dėja yra į Rusiją. Taip sakant, iš dalies į Rusiją. Tai va tas laisvumas, tas erdvės laisvumas, čia vaidina žymiai daugiau. Tas matymas tykiai Nemunėlio, ištekančio, gebėjimas, galimybė pasižiūrėti į rytus, pasižiūrėti į vakarus ir tą savo išleisti tokį aukštą į tą visą jausmą, čia yra be galo svarbus. Ir tokias nuotraukas sėdinčių ant skardžio ir žiūrinčių, žmonių, mūsų šviesuolių, Vidūno, Martyno Jankaus, mes ir turim. Nėra kaip kitai fotografuotis rambynė. Tu atsisėdi ant skardžio, žiūri tai, kas tau yra ten po kojom, 50 metrų aukščio, ir tu leidi savo sielai skristi. Tai yra laikas, anot Vasilijaus Safronovo, kada rambynas aiškiai pretenduoja tapti Prūsijos lietuvių kultūrinės savimonės palaikymo ir įvairių jos išteklių kulto vieta. Bemaž gryno lietuviškumo panteonų.
Na, čia taip sutraukta į vieną sakinį, bet tai, kas čia pasakyta, nu, yra pati esmė. Rambyna jau yra tiek sutelkta vaizdinių ir tiek sudėta vilčių, sakyt, ir tiek žmonės jau save susaistę su rambynu, kad tai iš tikrųjų jau yra jų šventa vieta. Ir kalbant apie Prūsijos lietuvius, tai 19 amžiaus antra pusė, jie daug maž, aišku, sąlyginai gali būti suskirstami į tokias, nu, tokių trijų krypčių arba tokio mąstymo kryptis. Tai vieni iš jų galvoja, kad Lietuva yra tėviški, o Prūsija, Vokietija yra valstybė. Ir lietuvių sugyvenimas yra norma. Nu, iš esmės, aš galiu jaustis lietuviu, bet aš gyvenu Prūsijoje ir su to susitaikau, paprastai tarė. Kiti yra, taip lyg ir vienu žingsniu toliau, kalba apie tai, kad lietuvių jausmas, lietuvių tautinis jausmas yra ryškesnis, stipresnis, mes jaučiamės ir labiau lietuviai ir labiau, sakykime, siejam save su ta tokia kultūrinė terpė, bet, sakykime, ginklų nekeliam. Na, tai paprastai tariant, nestojam kovą. Tai čia ir Vidūnas, ir Vilius Gaigalaitis. Ir tada yra jau radikalai, kurie iš tikrųjų kyla iš tokio jau lietuviško nacionalizmo, iš aušros aplinkos ir tai, kas ją lydi, kas tęsia. Čia prisišlieja nacionalizmo idėjos, nu, tokios kairuoliškos, bet kur jų nebuvo. Lietuva neapribojama Prūsijos siena. Tie, kas gyvena čia Prūsijos pusėje, jie nori savęs sieti su tuometinės carinės Rusijos lietuviais. Ir čia yra Martynas Jankus, Jonas Vanagaitis, kiti. Tai vat, lyg tai nuomonių įvairovė, bet tie žmonės randa bendrą kalbą. Na, tai yra labai svarbu. Ir nežiūrint to, lyg tai skirtumai yra ryškus ir ryškesni, ir ką vakar, apie ką užsiminiau, tokie du ryškiausi asmenys visoje šitoj byloj ir Rambyno istorija ir 19 amžiaus pati pabaiga, 20 pradžia. Jų yra, nu, kaip įsavinimo tokio galimybių, raštingumo, tokia, nu, lyg praraja, kaip vandenynas. Martynas Jankus, kelios pradinės klasės, ūkininkas iš karto paveldėjęs gal net ir 100 hektarų, nu, žemė prasta, bet šioks toks ūkis. Vilhelmas Torosta Vidūnas, laisvasis universitetų klausytojas, klauso žymiausių ten madas diktuojančių profesorių, filosofijos, istorijos. Nežiūrint to, jie randa kalbą. Nežiūri netgi to, jog jų pažiūros į lietuvninkų padėtį irgi skiriasi. Sakykim, Vidūnas yra toksai, nu, jis pabrėžia augimą ir jokio ginklo jisai neimtų. Martynas Jankus yra, nu, sakykim, nu, kokį jums duot pavyzdį. Po daugelio metų, 37 metais, Lietuvos verslininkų draugija išrenka į garbės narių ir atveža tokį diplomą ir sako, jūs, Martynai Jankau, esat pirmas Lietuvos verslininkas ir mes didžiuojamės jumis. Bet kad suvoktume jo verslą ir jo požiūrį, tai reikėtų pasakyti, kad, sakykim, aušros leidimas persikelia į Bitėnus. Niekas nesiseka. Visiškas nuostolis, kreditorius reikalauja skolos. Parduodu savo galvijus, padengiu aušros skolą. Gerai, pabandom iš naujo, kiti metai. Vėl viską darau, nieko nepavyksta. Skola, turiu parduoti 20 hektarų žemės tam, kad padengti aušros skolą. Aušros, visos Lietuvos, nu, tuo metu Rusijos lietuvių skolą. Tai ar čia yra verslas, ar čia yra požiūris? Tai Vaižgantas, kuris galvojo ir jau žymiai vėliau rašė šitą istoriją, sakė, šiaip šviesių išsilavinusių žmonių tai buvo daugybė. Bet nebuvo nei vieno, kuris galėtų savo turtu, na, kaip laiduot, užstatyt, pasakyt. Tai Martynas Jankus, va toks jis buvo verslininkas.
Tai 13 metais jis pateko į varžytinės, jis nebeturėjo ką parduoti, jis buvo išvaržytas. Bet laimė nupirko jo giminaičiai, jo tėvas dabar išpirko jį ir vėl truputį davė, kad jis turėtų. Tai nu, Vidūnas niekada šitaip nebūtų elgęsis ir nesielgė, bet aš vėl grįžtu prie to, jog nu, Rambynas kažkokiu nepaprastu būdu sujungė juos ir tuos burelius, kuriuos telkė na, šitie du iškilus žmonės. Vidūnas buvo tas, kuris na, tą Rambyno dvasę tokia įspūdinga, gražia prasme, forma, nekartą yra perteikęs, apkalbėjęs ir jo trilogija, žinau, Ugnis, atrodo, nu, nežinau, dar reikėtų gal Valdemaro klausti, atrodo, kad jinai yra parašyta per 2 metus vasarojant visiškai prie Rambyno, tam vasarnui, kada jisai išeina jau į tą tuometinę mokytojo pensiją. 112 ir 13 metais. Tai nors amžinos ugnies veiksmas vyksta Palangoje ir ten įtraukta daugiau ta Vaidilutės Birutės visa istorija, bet na, jaučiam, kas jį veikia, kas jį įkvėpė. Tai, kas jis žvelgia nuo savojo skardžio, va, čia irgi tokia nu, kaip ištrauka iš jo tekstų, tai matyti, kad tas reginys yra na, toks esminis. Čia padar minėtinas profesorius irgi be galo išsilavinęs žmogus Vilius Gaigalaitis. Jisai Rambyno istorija yra gana svarbus, nes čia reikėtų pridurti, kad Rambyno dalį, tą reikšmingiausią esminę dalį, Birutės draugija sugebėjo išpirkti, bet nesugebėjo išlaikyti. Ir kada jau Birutei buvo visiškai blogai, jie na, paprašė ir Viliaus Gaigalaičio brolis, nu, užstojo, davė pinigų, iš esmės perėmė tą sklypą tam, kad jis nepatektų bet kam. Bet pats Vilius Gaigalaitis, nors labai artimai susijęs, jisai nu, literatūroje yra rašomas taip gana neigiamai, kad jis niekada neateidavo į Vidūno šventės, niekada neateidavo į Martyno Jankaus šventės, jis niekada joms nepritarė laikydamas jas pagoniškom, nu, pats būdamas toks labiau tokios teologijos. Ir tas liktai sudaro įspūdį, kad Rambynas jau Vidūno dėka nu, buvo toks jau toksai va, židinys tokios, na, tariamai įsivaizduojamos tokios romantinės pagonybės. Bet čia turėtume pasakyti, kad tai netiesa. Kad Vilius Gaigalaitis iš esmės tuo pačiu metu, nu, tais pačiu laikotarpiu, ne tom pačiom dienom, ant Rambyno rengė daugelį kitų religinių švenčių, bet krikščioniškų švenčių. Tai vienos iš jų, neįsivaizduoju ten tiksliai, kaip jos vykdavo, tai būdo lydos į misijas į Afriką, į Pietų Ameriką, tų evangelikų liuteronų pastorių, misionierių, kurie tais laikais iš mažos Lietuvos vykdavo į tolimus kraštus. Tai čia noriu pasakyti, kad net ir Viliui Gaigalaičiui, nu, Rambynas irgi buvo na, ta ypatinga vieta, tik tai žinoma su kitu turiniu. Čia prieinam prie to, kaip į Rambyną žvelgė, sakykime, arba koks buvo galėjo būti santykis su Jonu Basanavičiumi ir jo aplinka. Tai Kristupas Jurkšaitis 903 metais rašo Jonui Basanavičiui tokį įspūdingą laišką, ką jisai mato, kaip galėtų atrodyti Rambynkalnis. Būtų galima ant Rambyno daug įtaisyti ir iš to Lietuvai garbę pelnyti. Mano mislis tai yra ant Rambyno visos Lietuvos paminklą ant amžiaus pastatyti ir čia pakurti, nu, įkurti. Na, pasižiūrėkim, ką siūlo Kristupas Jurkšaitis. Pastatyti bažnyčią aukštai stovinčią, toli matomą, vien tik lietuvninką. Po tą bažnyčią sklepą išmūryti susiejimo vietai muziejumui lietuvystės ar paminklams garsingų lietuvių ar šiaip kam vartotina. Taip pat reikia lietuvišką muziejumą visų mūsų rykų įtaisų audeklų rūbų padaryti. Ir taip pat knyginyčia arba biblioteka visokiems lietuviškiems bei apie lietuvininkus kalbantiems raštams. Taip pat reikia ant Rambyno kurti kapines tikriems ir savo gimtinę mylintiems lietuvininkams. Čia susimėtė. Taip pat reikia įkurti mokslavietę, išžegnotiesiems ant tolesnio pasimokymo, ypač būrų vaikams dėl jų apšvietimo. Nu, iš esmės universitetą. Bet tai negali gyvuoti be kitos pusės, tai yra reikia dėl
pasiliustavojimo, pasilinksminimo vietą miesčionims ir kas šiaip tokioj gražioj vietelį norėtų pasidžiaugti. Taip pat reikia vasaros svečiams pastovą ir maudyklę Nemune arba ir ant kalno įrengti. Ir taip pat reikia ant bažnyčios bokšto regyklą dėl apatymo viso to apygardžio įrengti ir mokestį 10 pfenigų entry. Tai lyg ir save išlaikantis toks kultūrinis verslo ir pramogų toks, sakykim, centras, toks Akropolis, taip, Rambinkalnis. Tai mes suvokėm, jog įspūdis buvo milžiniškas. Jie čia norėjo visko. Tiek kapinių universiteto profesoriam, tiek paties universiteto, tiek bibliotekos ir tai yra pasaulio centras. Tai čia aišku. Dabar, ką atsako Basanavičius? Užmanimas jūsų, kas link Rambinkalnio, man labai patiko. Ir aš veličiau kaip jums, taip ir kitiems, kurie to reikalą užsiimtų, pačio geriausio pasisekimo. iš esmės, sako, gerai, tai darom, reiškia. Bet, žinoma, Basanavičius neturėjo tiek laiko, jau 93-ais jau grįžta į Vilnių ir čia yra visai kas kita. Tai dabar jau ruoškime eiti į kitą laikotarpį. Visų baltų genčių kova vokiečių ordinu, remiantis didžiojo Lietuvos istorijos pasakojimu ir remiantis, žinoma, Simono Daukanto, tampa pagrindu prūsų lietuvių tarpe, nors jų ne tiek daug, bet tokį susidaryti ar įdiegti, ar skleisti, ar nuolat prie jo sugrįžti, prie to siužeto, kad kova prieš vokiečių ordiną buvo išlikimo kova, jog pasipriešinimas germanizacijai irgi yra išlikimo motyvas. Iš esmės toksai, sakykime, prieš pastatymas, savęs prieš pastatymas, ir gilumoj, gelmėj, tai noras suvokti savivokos lygmenį. Klaipėda yra neužimama, tai yra ne šiaip Lietuvos valstybės plėtra, bet tai yra išvadavimas. Tos po ilgai trūkusios nelaisvės, po tų 500 metų, Klaipėda yra atvaduojama, Lietuva susigražina tai, kas jai priklauso. Tai čia yra Rambyno valanda, čia išaušta ta didžioji valanda kaip tautos šventovės, kadangi Klaipėdos atvadavimas sėkmingas. Mums yra aišku, neužtenka šiaip paminklų, žymiai svarbiausias ritualai. Rambyno atveju šventės jau buvo, ritualai jau buvo pradėję kurtis, teiktis, šiek tiek keisdavosi programa. Kita panaši vieta, panašios svarbos buvo tik tai pačioj Klaipėdoj, tai kapinėse, kur jau po metų, po atvadavimo ant žuvusių sukilėlių kapo jau ta pirmoji apeiga buvo atlikta. Tai iš esmės tai buvo dvi vietos, kuriuose buvo galima ir buvo norima ir iš tikrųjų taip ir buvo švenčiamas Klaipėdos atvadavimas, kitaip tariant, mažosios ir didžiosios Lietuvos susijungimas. Tai čia yra labai svarbus dalykas. Aš iš 24 metų šventės norėčiau taip vėl tokį pabandyti sukurti įspūdį, nors kokį nors įspūdį, kaip to šventės atrodė ir kokia buvo tai jų tas turinys. Pirmą prakalbą sakė Vidūnas. Jis nurodė į tai, jog šioje šventovėje šventvietoje susirinkę lietuviai iš visų Lietuvos kraštų, išskyrus tik tai Vilniaus kraštą. Duoda mums progos iškelti vienybės obalį. Lietuvių tauta, atgyjusi laisvė ir nepriklausomybė, gyvuoja dabar akivaizdoj pasaulio, kuris iš mūsų, kaip po žymiausios indogermandų tautos, laukia, ką teiksim ir pareikšim naują. Ne mūsų užduotis tik tai prilygti kitas kultūros tautas, bet aukti iš savo pačių esmės gelmių ir šviesti tikruoju žmogiškumu. Tai Vidūnas šito niekada nepraleido progos sakyti ir šito šventės metu irgi sakė. Vidūnui toliau kalbant ir skatinant siekti aukščiausių idealų, patiems pakilti ir drauge kelti, čia retinimas kaip originalė, užtraukė audrą su griausmu, žaibais ir didžiu lietum, ir tai bent pusę valandos per kūnas lankė šventame Rambyne susirinkusią lietuvių tautą. Žmonių minioms nebuvo kur dengti, visi labai perlijo. Ta
Latvių lietuvių vienybės draugijos valdybos narys Spricis Paeglė pasakė įspūdingą prakalbą latvių kalba, kurią sakinys po sakinio lietuviškai išvertė jaunas rygietis. Juk ir Latvijai kaip tik šią dieną, tai yra birželio 24, turi savo patriotišką šventę, bet mes toliau atvykome jūs lankyti jūsų čionai metiniai šventei. Mes visas Latvijos dalis jau esame suvienyje, o linkime to paties ir jums, lietuviams, ypač kad Vilnių atgauti, kurio jūs taip karštai geidžiate. Vėliau kalba senasai prūsų Lietuvos aušrininkas Martynas Jankus, kuris savo prakalboje minė ypač sunkiuosius padėjimus, po kuriais dabar tenka gyventi lietuviams prie Vokietijos paliktoje žodžiu Lietuvos dalyje, jau toj likusioj dar Tilžės ir Ragainės. Jam betgi prie širdies guli visa lietuvių tauta ir visų jos narių likimas. Po Jankaus kalba antras senasis aušrininkas Jonas Šliūpas. Jis atsimena laikus prieš 42 metus. Tuomet reikėjo kęsti rusų valdžios persekiojimus ir bėgdamas iš rusų turėjau slapstyti svetur. Apsilankiau pas Jankų. Daug mudų draugiškai vaikščiodavom čionai prie Rambino ir mąstydavom, kaip išbudinti ir vaduoti mūsų tautą. Rambino kalne taip pat užgimė ir aušros laikraščio idėja. Čia galim pasakyti greičiausiai pavadinimas, bet čia žinoma Šliūpas taip man. Ir dabar visiems katalikam, evangelikam ir laisvamaniam reikia eiti iš vien, stojant už Lietuvos tėvynės gerovę. Bet čia šitas vaizdinys yra visiškai sutampa su to nepaprasto Rambino akmens apšvietimu. Šliūpo energingų balsų ištarti žodžiai rado karštą pritarimą. Tuli balsai šaukė, valio aušrininkai. Užgėdojo iškilmingą jau antrų kartų Lietuvos himną. O kadangi Šliūpas savo prakalboj buvo minėjęs ir savo draugiškai su latvių patriotais turėtų kovų už abiejų tautų nuo bendro jungo vadavimą, tai orkestras šiam drauge gėdant užgrėžė latvių himną. Ir taipgi visa publika pagerbė kepas nusijėmus. Nu, jaučiat, kad tos kalbos audrina ir tada nieko nereiškia. Ir antrą, ir trečią kartą himną gėdoti, kad tik tai ta tvirtybė didesnė būtų. Bet čia... Na, viskas svarbu. Dar kalbėjo atsisveikinimo žodžius Vidūnas ir pagaliau prabilo Lėbartas iš Šilutės. Mes dabar esam laisvi, bet Vilniaus krašto lietuviai tebevergauja, dar po sunkių Lenkų jungų. Jiems išvaduot šiandien renkamos aukos. Atminkime, kad mūsų probočiai šiame kalne yra aukas nešę. Ir tada, reiškia, renkamos aukos. Tai visa tai yra labai svarbu. Nu, daug maž atrodytis. Nu, kas vaizduojat Rambyną šiandien, tai ta aikštė, tokia savotiška laukymė, jinai iš esmės yra nepasikeitus. Nu, ja, turim įsivaizduoti, kad pripildo, reiškia, žmonės, nu, va čia vat Jankų sėdi, čia su garbingais vėliais, nu, jau jisai sėdi, jau garbaus amžiaus, čia labai svarbu skautai, ne, čia kaip suprantu, kažkur tai vat, kariškom uniformom žmonės, tai čia yra laukymė. O ta vieta, kur ir dabar pušys, nu, sakykime, daugiau mažiau tas kalnelis, čia turbūt tas na, pats paskutinis paminklas, kaip jis dabar užkrito pavardėto autoriaus Mizgi, na, nesvarbu. Tai čia panašiai dabar taip, kaip ateinam, bet Midvikio, va, čia kur tas Midvikio paminklas, tai panašiai einam ir čia va, būtų va, jau regikla. Tai čia daugiau jau choram, sakykime, bet galbūt tai ir truputį nuo priklausė, kur tos pakilos statomos. Net iš esmės, nu, tokia labai nedidelė erdvė, kurioje telpa daug žmonių. 28 metų iškilmės padėtį labai stipriai pakeičia. Nu, reiškia, 10 metų Lietuvos nepriklausomybė ir 5 metai Klaipėdos atvadavimą. Martynas Jankus su savo šeima, su Elze Jankute, iš savo jau kažkada tai sudegusių namų pamatų kertės, paima skeveldrą raudono granito akmens, kuri pagal pasakojimą yra suskaldyto Rambino akmens dalis. Išgelbėta kaip talismanas, laimės, lėmėjas, pargabentas ir įdėtas į pamatus. Tai tai skeveldrai, tai daliai, mūrijamas toks ypatingas pamatas ir tai daroma šventės išvakarėse. Ten nelabai aišku, kada, bet padaroma ir pakūra. Na, šventės labai svarbi vieta, jos pradžia yra, kada Martynas Jankus uždega ugnį, ten atneša. Bet, nu, nežinau, kadangi nėra ten tokio kūrėms išeiti, tai gal dėl to į tokio aprūkusi.
galbūt tai toks trumpa akimirka to uždegimo. Na ir čia jau 28 metų šventės akimirka. Matom iš esmės tuos pačius veikiančius asmenis. Martynas Jankus, Vidūnas, na čia Elzė Jankutė. Čia matom vytį, viskas nuostabu. Ir čia dar pasirodo dar vienas labai svarbus Rambyno dalykas, tai žinoji Rambyno kalno knyga. Dar viena priemonė, dalykas į tą patį visą apeigyną. Kaip atrodo ta knyga, kaip atrodo garbės pasirašymas, įsirašymas į tą knygą. Čia atrodo, kad pasirašo Navakienė, Klaipėdos gubernatoriaus Navako žmona Deveikytė. Tai kaip atrodo knyga? Nu, įsivaizduojat. Ne, jūs tikriausiai neįsivaizduojat, bet kadangi jinai nėra saugoma ten po 9 užraktais, iš esmės, kiekvienas iš jūsų atėjęs į Mažvydo bibliotekos rankraščių skyrių, užpildykit užsakymo lapelį ir atnešiu jums tą knygą. Netgi, kaip aš buvau nustebęs, kad taip iš tikrųjų, taip paprastai ją davė ir neliepė pirštinių, nieko man dėvėtai. Tai tikrai, tas jausmas buvo be galo toksai stiprus ir ypatingas. Prasideda knyga paties Martyno Jankaus rašytų lapelių. Šiaip Martynas Jankus paliko ne tiek daug, ką užrašęs, sakykime, daugiau laiškų palikimas. Bet čia jau yra rašyta toks atsisveikinimo laiškelis, kada jisai jau, čia jo kelias ilgesnis, bet iš Kauno iš esmės tą knygą palieka, suvokia, kad jis jos nebegali gabenti su savim ir tokį lapelį įdeda. Tai čia pati kalba tokia, jo įspūdinga raštas, toksai seno žmogaus, gal ir nepernelyg tokio išlavinto, bet jis tą aiškiai suvokė ir sako, jau praėjus 20 beveik metų kartoja, kad dėl atminties ilgiem amžiam buvo įsteigta amžina Rambyno knyga ir kiekvienas Rambyno kalną lanka žmogus, pripažindamas Rambyną lietuviškos tautos šventoviai, įsirašydavo savo vardą atminčiai būsimosios lietuvių tautos žmonelių gentkartėms, čia tokiems kaip ainiams. Pirmas įrašas yra Vidūno, to stebėtis nereikia, jis labai trumpas, tegul auga lietuvių tautoje viskas, kas gera, kas gražu, išmintinga, teisinga ir tvirta. Tai Vidūno įrašų yra gal 5 ar 6, bet jie, taip sakykime, visi panašus. Dabar pažvelkim į kitų žmonių asmenų įrašus. Ten yra apie 70 lapų prirašytų. Mes čia matom tokį labai tokį aiškų kreipinį. Rambynė, tu protėvių dvasia, suteik kiekvienam stiprybę. Toks aiškus toks kreipinys kaip į dievybę. Šventasai Rambynė, būk amžinai Lietuvos šventykla. Tokia dalis žmonių aiškiai tokio apimti, tokio pakilaus, nepaprasto jausmo. Tai, sakykime, tokie gal labiau apgalvoti, bet visi vienu ar kitaip tą tokį jaučia akimirkos ypatingumą. Ir aišku, juo dalinasi, jį išreiškia. Tada prasideda ir nuolat, sakykime, tarpose yra įrašai apie Vilniaus vadavimą, iš Rambyno kalno į Gedimino pilį. Ta aiškiai matom kaip tokį neišpildytą dalyką. Kas nuo laiko, kai kurių švenčių dienom buvo sodinami ažoliukai. Vidūnui, Donelaičiui, tokie jie lyg ir atminimo, lyg ir ne, bet, sakykime, aukia ažolėlė, aukia iki pačių dausų. Ir va tas lėmimas, užlėmimas čia irgi toks labai būdingas. Lietuvių tauto šventikla, pat žodynas toksai savaip yra reikšmės savo šaly gyvos liepsnos ir sudarykime to ugnį. Tai jau Vidūnas puti kito įrašą palieka. Čia galbūt yra Putvinskio duktė, nespėjau pasitikslinti, bet jinai tokį labiau asmeninį, tokį daugiau kaip piligriminį tokį įrašą palieka. Tavo prieglobstin mūsų šventovė atvykau sustiprinti savo besiblaškančią sielą. Tai tokio su šventovė siejamų įrašų jau. Čia, pavyzdžiui, vienas būk pasveikintas Rambynė, kur gyvena bočių vėlės. Čia eina mūsų sielos, o vėliau ir mūsų vėlės. Toks kaip net rimuotas toks. Tie apmąstymai yra patys įvairiausi. Bet čia iškyla ir Nemunas. Čia labai tokie gražūs įrašai, kalbantis apie aisčių vienybę. Na ir čia jų yra daugiau jau
neturiu tiek daug laiko. Rambyne vyksta mokytojų kursai, kūno kultūros, istorijos, geografijos mokytojų kursai. Iš esmės jau ketvirtas dešimtmetis jau yra toks įtvirtinantis tautos šventovės visą vaizdinį. Tai čia išsiskiria 34 metų, mažiausiai du įrašai. Iš Rambyno kalno pirmą kartą išvydau Ragainės pilį, kuri iš seno Lietuvoje slėgė lietuviškumą, o kad greičiau ateitų laikas, kada mes iš ten vokiečius išmušim. Na, tokie patriotiniai jausmai yra labai rimti, bet mano dėmesį atkreipė šitą retą pavardė, jaunesnysis leitenantas Valtys. Tai jisai, jam tikrai buvo lemta, jis pasirinko partizano. Šiaip dalyvavo ir antinacistiniai kovoj ir tai yra asmuo, pavyzdys to, kuris įrašė savo įrašą į Rambyno knygą, sakykime, tesėjo jį po 6, 7, 8, 10 metų stodamas į kovą už Lietuvos laisvę, ko nepasakysim apie daugelį kitų generolų, kurie čia irgi pasirašė pradant. Raštikiu ir baigiant kitais aukštais karininkais, kurie čia šitoj knygoj pasirašė, kad taip mes iš tikrųjų ginsim, kovosim, jungsim, dėsim pastangas, bet dėja to neišpildė. Ir jau visai pabaigą einant, ką Rambynas reiškia Lietuvos partizanams, tai tiek, kiek mes žinom, reiškia labai daug. Čia Vlado Mišeikio, Tarzano, Kestučio apygardo štabo nario, dvi nuotraukos žinomos, kur yra užrašai, pačios nuotraukos darytos kažkuriuose kitose vietose, bet kas jam atrodė pažymėti Mišeikiui, tai jisai pažymėti toj pusėje ne tik tai, ką jis nori užrašyti, galbūt ir dovanoti tą nuotrauką, bet užrašo apie tai, kad aš čia tą rašau būdamas Rambyne. Na, čia ir antra nuotrauka, portretinė. Irgi pažymėta, kad tai yra 50 metų kovo 7 diena Rambyne. Tai tas tarpsnis, kai tos tarybinio jaunimo šventės čia dar nerengiamos, sakykime, seno šventės jau nurimė, bet tarpsnis, kada Rambyną gali lankyti ir tikrai lanko tie, kuriems jisai brangus ta grinaja tarpukario lietuvybės dvasia. Tai visai jau baigdamas. Lietuvių tautos šventovė. Tai Rambynas toje retorikoje jau tikrai nuo 28 metų yra taip vadinamas. Palyginimui prisikėlimo bažnyčia, kuri kartais irgi yra vadinama tautos šventovė, pradėta statyti 34 metais iki okupacijos nepabaigta. Na, faktiškai, to nenoriu pasakyti, kad čia vienaip ar kitaip jos buvo siejamas, bet iš esmės yra tik tai tokie du atvejai mūsų istorijoje, kada tautos šventovės pats vardas ar savoka yra minima. An aukšto kalno, tai pirmas bruožas, tiesą sakant, jis būdingas ir prisikėlimo bažnyčiai ir pačiam Rambynui, čia išpildyta. Tada būti viduryje, būti lengvai pasiekiamu ir, kas labai svarbu, būtent Nemuno kranto. Nemunas kaip tokia esminė lietuvių tautos žemėlapio dalis. Jeigu kalbam apie Lietuvą iš esmės, tai mums reikia Nemuno, reiškia. Ir ta jungtis tokia yra labai svarbi. Kas čia yra iš esmės svarbu, tai yra vienybės galybė. Ir čia ta vienybės, reiškia, džiaugsmas, kad jinai jau yra išpildyta Klaipėdos krašto atveju, kova už vienybę žvelgiant į Vilnių. Kas labai svarbu, nors gali būti iš dalies ir netikėta, bet čia ryškiai išreikštas lietuvių-latvių, kaip aiščių arba baltų vienybės siekis ir tas aiškiai sugražina mus į tos senosios didžiosios tautos, galbūt tautos kaip susidedančios iš lietuvių-latvių ir prūsų arba prūsų palikuonių vaizdinį. Na ir kas čia taip pat yra iš esmės matyti, tai kad Rambynas yra vieta, kuri sako, kurioje yra išreikšta arba pajunti, kad lietuvių tautos būtis yra amžina ir ten iš tikrųjų yra įrašai ir netgi 37 metų yra pamaldos laikytos Tauragės pastoriaus, tai tiesiog ten yra įrašyta, kad lietuvių tauta gyvens saulės amžių, toks be galo toks įspūdingas aukštas pasakymas ir
atsižvelgiant į 19 amžiaus pabaigos įvykius, kad net jeigu tauta, sakykime, yra užmigus, sakykime, tai jos atgimimo galimybė čia yra, jinai gali būti išreikšta, tauta čia gali būti pažadinta. Tai apie Rambyno šventąjį akmenį spindinčios nepaprastos šviesos vaizdinys, žinomas iš pasakojimų, aiškiai sutampa su aušros istorinė reikšme, apšviesti, pažadinti tautą ir nesvarbu, čia gali būti istoriškai neteisinga ta sąsaja, bet tai, kad jie ketvirtam ir trečiam dešimtmetį apie tai mąstė, tai yra labai svarbu. Kad iš bitėnų sklindanti šviesa turi tą tokią metaforinį atitikmenį, kad lygiai taip pat spindėdavo šventojo akmens paviršius. Tai, kad ta galia būtinai turi būti apčiuopiama, sakykim, kad jinai slypi ten ir tokia yra nepažini. Galvoju, nu, kokį jums pateikti pavyzdį, tai noriu pateikti pavyzdį, kad Martynas Jankus perėmė Aušrą, jos leidimą, atrodo, nuo penkto numerio. Bitėnuose ją spausdino, pasilankėsi knygnešiai. Nu, čia, kai skaitom, viskas yra, nu, taip atrodo, suprantam. Dabar aš jums pasakysiu, kiek Martynas Jankus atspausdino Aušros bitėnuose. Kada jis perima to penkto numerio, ne? Nu, kiek? Iškiai, metinių prenumeratorių yra 74 lietuviai. 74 lietuviai. Tai liaudės kultūra dar neišgyveno pačių blogiausių laikų. Tai, bet ką noriu pasakyti, kad jėga yra begalinė. Užtenka išspausti 74 aušros numerius ir jie turi tokį poveikį. Vincas Kapsukas Mickevičius ateina pas Jankų su išverstu į lietuvių kalbą komunistų partijos manifestu. Žinot, kiek išspausdino manifestu? 2500. Bet jis neturi laimę, sakyt, jokio poveikio, arba tokio poveikio, kuris panoktų tą tikrąją lietuvių tautos kelią ar kryptį. Tai noriu pasakyti, kad tikri dalykai ant Rambyno, bitėnuose jie įgauna dar didesnę jėgą, negu kad jai suteikia žmogus. Ir tas yra akivaizdžiai matyti Aušros pavyzdžių. Ir pabaigai visiškai tai yra Martyno Jankaus žodžiai, nors kol kas nuo to tokio pirminio šaltinio nesuradęs, bet Jankaus žodžiai 37 metų, kad Rambynas yra lietuvių šventovė ir liks lietuvių tautos arka. Nu, čia arka turim suprasti kaip kad išlikimo nojaus arka. Ir dar, kad net jeigu bus labai blogai, tai visada... Visada iš Rambyno bus galima atkurti lietuvių tautą, kaip čia taip pasakyti. Tavęs neįveiks Rambynė jokios audros, jeigu tavęs neišpeiks patys tavo žmonės. Toks. Ir tada Rambynas ta vieta pasaulyje bus nors vienas lietuvis. Tai čia, tuo turėčiau baigti. Pasakyti, kad Rambynas tikrai yra vertas mūsų visų aplankymo, kada nors, kaip nors, kokiom aplinkybėm, ar po vieną, ar būriu, kad tai yra stebuklas.